manau, įsivažiuoju šiek tiek į savo ritmą, nes tikrai, manau, galiu parodyti kur kas geresnį žaidimą. Tiesiog nauja lyga stipresnė, nes praeitais metais žaidžiau regionų lygo, šiais metais nacionaliniai. Tiesiog žymiai stipresni varžovai ir reikia įsivažiuoti į žaidimą, įsileiti komandą. Man atrodo, mūsų geresnė gynyba nulėmė, nes mes turėjom persvarą po krepšių, tikrai Laurynas sužaidė super rungtynės, 8 blokus, krepšių nebuvo lengva varžovai mes, tai manau, čia vienas skirtimai buvo tų. Bet tikrai rungtynės neleido varžovus atsipalaiduoti, visą laiką kvėpavo mano nugarą, gal galia tik taip pavyko atstumą pasidaryti. Džiaugiamės, mes žaidėm jau 10 rungtynės per 20 dienų, tikrai maratonas ilgas, bet džiaugiamės, kad vaikinai tikrai gerai jį atlaikė ir su gerom nuotaikom dabar skirstomės, kas į rinktinės važiuoja, kas kažkur kitur ir lauksim toliau čempionato. Džiaugiamės, kad net 5 žaidėjai mūsų patenka į Lietuvos 18-mečių rinktinę, tai tikrai čia mums didelis įvertinimas ir sirgsim už juos ir bandysim po to kažkaip tai gaudyti iš naujo formą.